Sveiki visi! Džiaugiuosi jūs matydama mūsų 3 treniruotėje. Kaip prisimenate, mes turėjome prieš tai 2 mankštas, tai buvo rytinė mankšta ir buvo pagrindinė treniruotė su gumomis. O šiandien mes turėsime tokią malonesnę, fainesnę, smagesnę treniruotę, tai yra tempimų bei atsipalaidavimo treniruotė. Tai šią treniruotę labai patarčiau atlikti vakare prieš miegą, nes jinai jums padės atsipalaiduoti, geriau miegoti. Taip pat padės ištempti mūsų raumenis, su amžiumi jie šiek tiek trumpėja ir tempimas mums gali padėti netgi prevenciškai sumažinti tam tikrus skausmus tam tikrose vietose, kadangi su amžiumi mūsų sausgyslė šiek tiek trumpėja ir atsiranda dėl to skausmas. Tai pati treniruotė bus be jokio inventoriaus, viską darysime po 15 sekundžių, niekur neskubant, su tam tikromis pertraukėlėmis. Tai pradėkime, atlikime tempimo pratimus. Tai kaip ir praeitose treniruotėse mes visą laiką viską pradedame nuo viršutinės dalies ir pabaigiame apatinę. Tai pradėsime nuo kaklo tempimo, kuris šiek tiek prajudins mūsų kraujotaką, prajudins mūsų sustingusią raumenyną. Tai tiesiog atsistojame arba atsisėdame, kaip jums yra patogiau ir kokios pas jūs yra galimybės. Ir tiesiog kaklą lėtai lenkiame į vieną pusę. Galime šiek tiek prilaikyti su dešinė ranka, tą pusę, kurį lenkiame, prilaikome galvą ir laikome, niekur nespiruokliuojame 15 sekundžių. Nepamirštame giliai kvėpuoti per nosį, lūpos yra sučiauptos ir įkvepiam ir iškvepiam. Kai palaikome 15 sekundžių, grįžtame lėtai į poziciją, svarbiausia tempimo metu nedarom staigių judesių, nes kadangi ilgai išlaikome tam tikroje pozicijoje, gali kartais apsvaigti galva arba šiek tiek galime netgi susižaloti. Ir bandome į kitą pusę. Vėlgi laikome 15 sekundžių. Šiek tiek pajaučiame tempimą kaklo srityje. Petį taip pat galime nuleisti. Taip, kvėpuojam, laikom. Gerai. Ir grįžtame į tą pačią poziciją. Antrasis mūsų pratimas padės pratempti pečių raumenukus. Tai ištiesime ranką, šią ranką pridedame prie dešiniosios rankos, kitą ranką apglėmėme per alkūnę ir tempiame į save, spaudžiame taip pat. Vėlgi laikome 15 sekundžių. Taip, stovime tiesiai, rankos pečių plotyje, niekur neskubam. Laikome 15 sekundžių. Taip, vėl grįžtame į pradinę poziciją ir tą patį atliekame su kita ranka. Vėlgi laikome, nesisukaliojame taip, stengiamės korpusą išlaikyti tiesiai. Taip, turėtume pajausti tempimą petukuose. Gerai, grįžtame į pradinę poziciją. Dabar ištempsime šiek tiek tricepso raumenis. Tricepsas yra čia. Ranką iškeliame į viršų, sulenkiame ir kita ranka apglėbėme vėlgi alkūnę. Ir tempiame. Stengiamės žiūrėti žemyn. Vėl laikome, stengiamės tempti. Taip, grįžtame ir tą patį padarom su kita ranka. Taip, stengiamės spausti žemyn, kad pajaustume tempimą. Niekur neskubame, kaip ir minėjau prieš tai. Taip, laikome ir grįžtame. Tempimo metu labai svarbus kvėpavimas, todėl nepamirškite kvėpuoti per nosį. Ne per burną, bet užčiaupiame lūpas ir kvėpuojame giliai per nosį, stengiamės neskubėti.
Kitas pratimas padės mūsų liemeniui išsitempti. Tai reiškia, pasidedame ranką ant pilvo, apglėbėme jį per liemenį, ištiesiame ranką, stovime tiesiai ir stengiamės lenktis. Jau kai nebegalime, sustojame pozicijoje ir kvėpuojame. Įkvepiame giliai ir iškvepiame. Taip, įkvepiame, iškvepiame. Laikome 15 sekundžių. Taip, lėtai grįžtame į tą poziciją ir tą patį atliekame su kita ranka. Apglėbėme save per liemenį, ištiesiame ranką ir lenkiamės žemyn. Pakartosiu, jog šiuos visus pratimus galite atlikti ir ant kėdės. Taip, laikom 15 sekundžių. Taip. Grįžtame į tą pačią poziciją. Kvėpuojame ir dabar ištempsime nugaros raumenis. Tai rankas mums reikės sunerti per pirštus. Tai reiškia, imame už nugaros ir suneriame per pirštus ir stengiamės suvesti mentis ir kelti rankas į viršų, kiek mums pavyksta. Toj pozicijoje, kuri yra komfortiška, užlaikome 15 sekundžių. Taip, laikom. Ir grįžtam atgal. Šis tempimas padeda mūsų laikysenai atvesti pečius, kad išliktų tiesesnė. Sekantis pratimas vėlgi su sunertais pirštais, tačiau pirštus išsuksime į išorę. Taip, ir stengsime lenktis žemyn. Galvą leidžiame taip pat žemyn. Čia tempsis ir jūsų kojos, ir jūsų nugara bei rankos. Kas sėdit, tai taip pat tą patį pakartojam. Ir užlaikom 15 sekundžių. Gerai, grįžtame į poziciją. Kitas tempimo pratimas padės mūsų prastempti bicepsams, tai yra rankoms. Tai reiškia, vėlgi, ištiesiame ranką į priekį, kita ranka imame už pirštų ir tempimas turi būti jaučiamas šioje vietoje. Laikome 15 sekundžių ir lėtai nuleidžiame, pakeičiame į kitą ranką. Taip, laikome 15 sekundžių. Gerai, nepamirštame kvėpuoti, atsipalaiduojam šiek tiek. Dabar pradėsim šiek tiek šiokį tokį klubų tempimą. Klubų tempimas tai bus su pasukamuoju judesiu, rankas uždedame ant liemens ir labai didelį darome ratą. Darome didelį ratą, stengiamės įtempti pilvo presą, kad jisai nebūtų atsipalaidavęs ir darome ratuką į vieną pusę 8 kartus. Ir į kitą pusę 8 kartus. Taip, liko vos keli. Pasistengkite pajausti tempimą ir kojų pozicijoje, ir pilve, ir liemens. Taip, ir sukame į kitą pusę. Sukame į kitą, grįžtam, 8 kartus padarom. Taip, liko keli kartai, neskubėkit, nėra ko, nepamirškit, kad tai yra atsipalaidavimo treniruotė, kurią galite atlikti prieš miegą, kad šiek tiek nurimtumėt ir jūsų raumenys atsipalaiduotų. Gerai, sustojame, šiek tiek atsipalaiduojam, pakvėpuojam, pereisime prie apatinės dalies tempimų. Tai turėsime paimti vieną koją, su rankomis apglėbti ir stengiamės ją traukti į save. Jeigu jums yra sunku atlikti šį pratimą ir šiek tiek susvyruojate, tai reikia pasistatyti kėdę, laikome su viena ranka, su kita ranka traukiame koją.
taip nenukrisime ir bus ir saugu ir gerai. Taip. Palaikom 15 sekundžių ir darom su kita koja tą patį. Taip. Tie, kas negalite atlikti šio pratimo, darykite tai sėdėdami. Tiesiog stenkitės koją kelti tarsi į viršų. Čia. Jeigu negalite judinti kojų, užsimerkite ir įsivaizduokite, kaip ją keliate į save. Arba galite tiesiog rankomis masažuoti šias vietas, kad jos jums šiek tiek atsipalaiduotų ir iššiltų. Irgi tą patį darykite 15 sekundžių. Kitas pratimas. Šiek tiek pratempėme galinę kojų dalį. Dabar reikėtų priekinę kojų dalį tempti. Reikia paimti koją už pirštų ir traukti į save. Taip pat galite laikytis už kėdės arba kažkokio kito kieto paviršiaus. Traukiame, svarbiausia, kad kai traukėt koją, nesilenktumėte į priekį, nes visas tempimas praranda prasmę. Tempiame tik tai koją. Taip, 15 sekundžių ir keičiame koją kitą. Nepamirškit kvėpuoti, laikom 15 sekundžių. Gerai. Super. Šiek tiek dabar padėsime klubų mobilumui, pratempsime šią vietą. Vėlgi, laikykimės už kieto paviršiaus, kad nesusvyruotumėt ir keliam. Darom tokį ratą į šoną 1 kartą, 2, taip kartuojam 8 kartus. Taip, kelkit koją taip, kaip jums yra komfortiška. Jeigu negalit pakelti aukštai, tiesiog darykit mažus sukamuosius judesius apačioje. Vieną pusę ir į kitą. Jeigu kojos leidžia, keliam aukštai ir darom didesnius ratukus. Tie, kas negali atlikti šio pratimo, darome viską tą patį ant kėdės. Tai arba tiesiog atvedam tokiais judesiais, arba masažuojam tada kojų šonus. Bandom su rankomis aktyvuoti tos raumenis ir juos atpalaiduoti. Taip. Pratempėme priekinę kojų dalį, galinę, taip pat sėdmenis. Dabar reikėtų šiek tiek pratempti mūsų blauzdas, šias kojų vietas. Tiesiog prieiname prie kėdės. Uždedame pirštus aukščiau, kulną paliekame apačioje ir stengiamės šiek tiek prieiti tiesia koja prie kėdės. Pajausite tempimą šioje vietoje. Užfiksuojam, jokių spirokliavimų negali būti tokių, užfiksuojam ir laikom. Taip. Ir keičiam koją į kitą. Taip pat laikom. Taip. Kas yra sėdimoje padėtyje, vėlgi atsisėdame ant kėdės ir pasistengiame atsisėdus pamasažuoti blauzdas, kad raumuo šiek tiek atsipalaiduotų. Atlikus šiuos tempimo pratimus, taip pat nepamirštame ir kvėpavimo pratimo atsipalaidavimui. Tai kaip ir praeituose video, mes atsipalaiduojame, iškeliant rankas su įkvėpimu ir iškvėpime pro nosį, leidžiame rankas. Kartuojam dar 2 kartus, įkvėpiame, iškvėpiame, įkvėpiame, iškvėpiame. Kągi, atlikome tempimo pratimus, tikrai kurie padės jums atsipalaiduoti, geriau užmigti. Aš pati tempimo pratimus atlieku dažnai arba prieš rimtesnes treniruotės, arba prieš miegą. Tai tikrai yra ir moksliškai įrodyta, ir gydytojai rekomenduoja, kad šiek tiek prasitemptumėt, nes nauda tikrai labai didelė. Tai džiaugiuosi, kad buvot su manimi, kad atlikot visus pratimus kartu. Jūs esat šaunuoliai ir labai tikiuosi, kad
pavyks jums atlikti bent vieną iš tų treniruočių, kurias mes darėm ir prieš tai, ir šiandien, tikrai nepamirškite savo sveikatos, nes tai yra vienintelis dalykas, ką mes turim ir niekas kitas jos iš mūsų neatims, nebent mes patys, tai pasistengime ją rūpintis, tikiu, kad tai ir darot ir ačiū, kad buvot su manimi. Džiaugiuosi ir linkiu jums sėkmės bei didžiausios sveikatos bei iki kitų žinoma susitikimų.